aš ir pradžios neturiu.
Aš iš Bakraflėčio savo pirmą, ne, antrą lėktuvą dariau. Labai gerai gavosi. Įvyko, ne, kur? Aš iš popieriaus padariau formas, padariau špangautus, kad popierius nesiplėstų, kur nereikia. Įdėjau smėlio maišelį į vidų, ten kur tuštuma turi būti. Ir užpiliau makrofleksų pilną. Jis kai sustengo, tai prapjoviau toj vietoj, iš tą smėlį iš maišelio išpiliau. Maišelis liko priklijuotas. Viskas gerai, vairai. Kaip mūsų. Esu tikrai, kad privažiuotų. Ne, kad grįžtų galima. Galina yra, šoninės yra. Norim būti leisti. Tako. Op. Nežinau, jūs ten Aleksandras.